Sveiki, čia laida Paralimpinis iššūkis. Ir aš laidos vedėjas Mindaugas Bilius. Šiandien su jumis sveikinuosi iš Kauno Ažolyno parko. Šiandien iššūkį priima Liveta Jasiūnaitė, ietės metikė, universiados čempionė, Europos prizininkė. O paralimpinį iššūkį Livetai meta Ramūnas Verbavičius, Europos neįgaliųjų čempionato vicečempionas, ietės metime. Na, o paralimpinio iššūkio priemonės – jėtis ir ši sportinė kėdutė, kuri naudojama neįgaliųjų varžybose. Kol Liveta apšilinėja, Ramūnai, dabar tu jau sėdi pasiruošęs esi ir mesti jėti. Iš tikrųjų norėčiau paklausti, ar įdomu toks išbandymas vat, pasivaržyti su universiados čempionė, su mūsų žvaigde Liveta? Man tai labai įdomu, vis tiek neįprasta su sveikais pabandyti pasivaržyti. Pažiūrėsim, kaip jai sekasi, nes vis tiek čia visiškai kitaip skiriasi negu sveikam bėgant su kojom. Ir bus labai įdomu ir smagu. Aš manau, kad Livetai tai turėtų būti toks iššūkis, kaip tu galvoji? Jei bus stipriai neįprasta, bet nieko jaudintis ir vis tiek turėtų jai neblogai skristi jėtis, nors ir nebus įjungiamos kojos. Mačiusi ir varžybas, ir paralimpinės, tai esu mačiusi, bet nesu bandžiusi. Tai pati nesi bandžiusi, kaip tu galvoji, kaip tau pavyks, nes vis dėlto pasižiūrint, ne, kaip žmonės mėto iš kėdutės, jie nenaudoja nei kojų, nei dubens, tai praktiškai tais viršų. Kaip tu galvoji, kaip tau gali taip pavykti? Bus sunku, bet labai tikrųjų smagu bus pabandyti. Na, paralimpinis iššūkis įvyko. Koks jausmas, kaip viskas vyko? Tai buvo visai įdomu pabandyti. Mano privalumas ietės metime yra kojas. Tai buvo labai tikrai sunku, kaip negali jungti metime kojų, bet visai buvo įdomu pabandyti. Supratau, kad tikrai, kad yra labai sunku. Tau pačiai pabandžius, kaip supratau, iš tikrųjų, tai buvo iššūkis paruošti savo kūną ir mesti ietį nenaudojant kojų, tai? Tai pradėkime nuo to, kad lengvo sporto nebūna, tai nesvarbu ar neįgaliųjų sportas, ar kažkoks kitoks sportas, tai yra visur, kur yra rezultatai, yra sunku siekti jo ir nėra niekur lengva. Na, o Ramūnai, kaip tau varžytis su universitetos čempionė, su Europos prizininkė, kaip tau buvo varžytis? Didelė garbė, tokia konkurentė šiandien buvo turėti ir smagu, visai smagiai praleidom laiką. Labai norėčiau abiem, tiek tau, Ramūnai, palinkėti sėkmės artėjančiam pasaulio čempionate, tiek Livetai, kuri net nebijojo, kad nudžiugins visą Lietuvą. Tai buvo paralimpinis iššūkis. Žiūrėkite mus ir palaikykite.